Liepos 6 Lietuva švenčia valstybės dieną, kuris siejama su Mindaugo karūnavimu. Betgi iš istorinių šaltinių žinome, kad Lietuva karalius turėjo ir iki Mindaugo, ir po Mindaugo. Kodėl sureikšminame šią dieną ir kuo prieš tai buvę karaliai ir buvusi Lietuvos karalystė menkesnė už karalystę, na, kurią kūrė Mindaugas. Kodėl mes prisirišam prie krikščioniškos karalystės ne šiaip savo, o neigdami visą prieš tai buvusią? Nėra turbūt tokį vaizdesnio ideologinio falšo negu šitas klausimas. Ne tik ankstesnio, tuo pat metu yra arabų karalystės, indų karalystės ir viso kito pasaulio karalystės. Prieš krikščionybę visos yra karalystės. Ir tose pačiose tekstuose, pavyzdžiui, Dugošas rašo apie Gediminą, vadina jį Duks, lotiniškai reiškia karo vadas, karvedys. Ir tuo pat metu minė kažkokį prieškrikščionišką Bitinijos karalystę, kurios reiškia, jos valdovas yra Rex karalius. Čia yra fikcija, čia paprasčiausia ideologinė fikcija tam, kad nuslopinti, susilpninti valstybę. Juk karas visada vyksta visais įmanomais būdais. Tinklais kariaujama mintimis, pažiūrėk, ką Rusija dabar daro. Tai čia karas mintimis, minčių karas. Pripažinti, kad Lietuva nėra, tarkim, kaip reikia šią apibrėžti, Gedimino, tarkim, Mindaugo, Gedimino Lietuva nėra karalystė, Mindaugo iki krikšto. Kad jinai nėra karalystė, reiškia stoti į to priešo pusę, kuriam taip paranku manyti. Ir nieko čia daugiau nėra, čia jokių klausimų, jokių problemų, jokių stebuklų. Tiesiog kaip ant delno, čia mokyklinio lygio minčių karo pavyzdys. Vadovėlinis tiesiog. Tai atskaitos taškų pasirinkta data menkina mūsų valstybės praeitį, jos istorinę didybę, aš taip įsivaizduoju, kuri galbūt skendi ūkuose ir tos pradžios apsibrėžti ir nustatyti datos neįmanoma, o norisi turėti šventę, nuo kurios viskas skaičiuojama, nuo kurios pradedame kalbėti apie valstybę ir dabar vat, kabo vėliavos valstybinė, švenčiam valstybės dieną. Tai kaip tada mums jaustis tie, kurie žino tą gilesnį istoriją ir tai, ką tu sakai? Nu, jau sunkiau, tai visko pasaulyje, čia saulė šviečia, čia lyja, aš siūlau jaustis gerai, siūlau nepamesti proto ir neleisti protui nutolti nuo širdies, mąstyti patiems savarankiškai, mąstyti giliai, ieškoti tiesos, ją rasti, ją radus laikytis jos ir neišeiti iš jos jo nieku gyvų. Tai vat ir viskas, ir bus gera savijauta, o už kitus, kad visi tau kalbėtų ir tau elgtųsi taip, kaip tu nori, nu šito niekada nebūna, tai vis tiek kažkas elgsis vienaip, kažkas kalbės kitaip, bet svarbiausia pačiam nusitaikyti protų į tiesą ir jos laikytis. Ir niekam ne už ką neužleisti. Ne jokių nuomonių, ne jokių pageidavimų, ne jokių sandėrių su kažko tai kairė ar dešinė. O čia yra svarbiausia. Bučys yra pavyzdys, vienintelis turbūt žmogus, jis, sakytum, tarsi būtų literatūrologas, ne istorikas, bet dabar būtent jis yra istorikas, o jie yra ne, mano požiūriu. Kuris išdrįso šitai padaryti ramiai, nedarydamas reveransų nei kairę, nei dešinę, apžvelgdamas ir vienų požiūrius į Lietuvą, į Lietuvos valstybę ir kitų, ten jis apžvelgė ir tuometinę išsinkroniškai, iš įvairių pusių, iš popiežiaus, iš kryžiuočių, iš lenkų, iš Rusijos tuometinės, taip visą panoraminį vaizdą reiškia apžvelgė. Taip. Ir aš dar norėjau pakreipti pokalbį tokia linkme. Mat, dabartinė Lietuvos valstybė skaičiuojanti savo metus nuo 1918 metų, kaip modernios valstybės pradžios datos, mes atsibundame šitoje istorijoje be rašto, na, tauta iš, sakysim, tų praeities ūkų. Ir aišku, kad mes, kai pradedame pratintis rašyti, kalbėti apie savo istoriją, mes nejučiom turime naudotis terminais, kurie jau yra literatūroje, lenkų, sakysim, nu, vadinkim, slavų istoriografijoje, germanų, ten lotiniškoje.
ir visur. Tai gal čia yra ir ne visai tas toks susimenkinimo, o toks tiesiog pakliuvimas į pinkles, kai tu atsibundi ir pradedi apie save kalbėti kitų raštų kalba, nes savo raštų tu neturi. Daug dalykų daro sąmonė didelį įspūdį ir sąmonė išsižiojusi, stinksta arba bėga iš paskos. Bet tik to, kad nebrandi, neišlavinta. Reikia mokytis, mąstyti, mąstyti ir mokytis, skaityti, rašyti. Dabar jau jeigu rašto kultūra, tai reikia ir įsisavinti ją dorai. Apmąstyti, perinterpretuoti, permąstyti, žodžiu, perprotauti viską. Ir neleisti, kaip čia pasakos, reikia gyventi, mąstyti savo galvą. Ir jeigu kažkokią nuomonę priimė, tai tik dėl to, kad jinai tave įtikino, kad tu ją permastė iš pagrindų ir supratai, kad čia yra tiesa. Ir nepasiduoti jokiai kitai įtakos formai, jokiai kitai įtakai. Va čia ir būtų laisvė. O iš tikrųjų, kol mes išsižioję, bėgam, ieškom, kienogi mintimis apie save mąstyti, ieškom atspindžių, kienogi akise man atsispindėti ir ieškoti savo patvirtinimo, kad aš geras, gražus, protingas. Protingas negali būti patvirtintas iš išorės. Protingas yra tas, kuriam nereikia patvirtinti iš išorės. Nereikia ieškoti savo, nereikia stengtis savo patikti štai kur bėda. Nes jeigu tu savo patinki labai arba nori savo labai patikti, tu ieškosi, kas patvirtintų, kam kieno akise tu patinki. O čia yra didžiausia bėda, čia yra silpnybė. Bet kitko, labai, labai skaudi, labai apmaudė silpnybė lietuvių. Nu, gal čia nėra išimtinai lietuviška savybė, bet lietuvių vien jos pasikabina ir palūsta visą laiką. Nereikia patikti. Reikia mąstyti, ieškoti tiesos ir jos laikyti. Tas, ta padėtis tokia sudėtinga, man atrodo, visiškai tampa aiški, kai pagalvoja apie valstybę kaip apie žmogų. Įsivaizduojam, jeigu žmogus gimė jaunas ir jisai klauso, ką apie jį kalba kiti, nieko savo nepareiškia, girdi pasakojimą apie save, kaip jis atrodo kitiems, kaip jis kitiems patinka ir jis pradeda tik taip apie save kalbėti, pats jokios kitos nuomonės neturėdamas. Tai toks gyvenimas apgailėtinas, neįvykęs gyvenimas išeitų žmogaus. Taip, tam žmogui siūlyčiau atsisėsti ramiai, sudėti rankas ant kelių ir atsisėsti ir klausti savo, kas aš esu. Ir taip sėdėti tol, kol kažkas atsitiks. Nebūtinai tai bus koks nors banalus atsakymas, dar kokia nors frazė ar dar kokia nors interpretacija. Gali atsitikti kažkas dar gilesnio, išmintingesnio, bet šiaip ar taip, jeigu jau žmogus atsisės ir pats imsis spręsti, pats savo imsis kelti klausimą, kas aš esu, jam jau nebereikės vaikytis ir graibytis to, ką kiti apie jį pasakė. Tai dabar to iš viso, jeigu grįžtumėm ir atsisėstumėm prie valdovo savivardžio lietuviško, čia Būčio knygoje išnagrinėti vardai, jų taikymas, duks, kionik germaniškas, galų gale prieinama prie kunigo, kaip... Tai duks yra kuniga, nu, karvedys, latiniškai, popiežas kreipiasi į reks, tai aišku. Prieš krikštą ir taip. Po krikšto irgi. Bet kaip mes patys galėjom save vadinti, iš tikrųjų, čia prieinama liktai prie išvados, kad buvo naudojamas germaniškas, ne va, tai kuningas. O kaip tu manai dėl paties savivardžio, kaip valdovas įvardinamas? Tai reikia čia ne tiek spręsti, kiek tirti. Reikia, nu, daug, ne tik šitoj srity. Lietuva iš vis užleidusi visiškai tyrimus. Jokie dori tyrimai iš lietuvių akimis netliekami. Tai čia, nu, vat, irgi tarp kitko, čia minčių karo padarinys ir kartu vat, ir pralaimėjimas. Tai šitą klausimą irgi reikia dorai, pirmiausia, labai dorai ir dar kartą ir dar doriau ištirti. Galimas dalykas labai panašu į tiesą, kad germaniški žodžiai bus buvę vartoti, nes mes iki šiol tą kunigą tada turim ir vartojam. Dabar, kada jie pradėti vartoti, kokiam aplinkybėm, ar visi lietuviai, ar visi baltai jos vartoja, vėlgi čia tyrimo klausimai. Tikėtina, kad Semboje, pavyzdžiui, kur bus, nes Gotlando ir Sembos archeologinės kultūros praktiškai sutampa, ten tie kontaktai buvo itin intensyvus, matyt, kad tose į vakarus link jūros bus intensyviau vartoti šitie germanizmai, nu, šiaip skandinavizmai čia reikėtų sakyti. Tarkim, į rytus, į pietus kažkaip gal kitaip reikėtų įsivaizduoti, bet netgi prūsai, kurie šiaip jau ir bus, jau turėję
buvo turėję kontaktus intensyvius su skandinavais, jie buvo išlaikę ir savo baltišką karaliaus pavadinimą, tai yra Rykys. Būtų tiesa, vėlgi kalbininkų jis yra interpretuotas kaip germanizmas, kaip skolinys, reiškia vėlgi iš germanų kalbų, o šie šitą žodį pasiskolinę iš keltų, tai žodžiu, čia vėlgi toks skolinys. Tačiau yra bent du kalbininkai ir didus kalbininkai, tai vienas Mažiulis, kitas yra Karaliūnas, kurie vienas kitą, Karaliūnas po Mažiulio rašė ir teigia, kad nėra reikalo šito žodžio laikyti germanizmu, nes jį lygiai taip pat sėkmingai galima paaiškinti lietuvių kalbos, baltų kalbų priemonėmis, tai rykauti, valdyti, rykiuoti ir taip toliau, čia daug tų žodžių yra. Tai žodžiu, čia tokia tikimybė yra, čia nėra galutinis sprendimas kažkoks, tikiu ar netikiu, bet man atrodo panašu, kad galėjo būti Rykys, žodis Rykys vartotas suvereniam valdovui pavadinti. Taip, o jeigu dėl žodžio kunigas arba kuningas, tai Kionik vokiečių, jis veda į kokią nors senesnę indoeuropietišką formą, kuri galbūt galėjo būti... Jo, veda. Kvotų kalboje kūni reiškia giminė. Na, čia dabar ta giminė, kokio čia to masto, reiškia ta giminė, čia kitas klausimas, bet svarbu pas principas, kad kuningas yra tas, yra, va tai palyginsiu, kaip lietuvių kalboje yra šeima ir šeimininkas, taip senovės skandinavų kalboje buvo giminė šeima iš esmės, galima sakyti, tokia truputį praplėsta, ir kuningas, kaip jos, kaip šeimos šeimininkas, giminės giminininkas. O ta žodis kūnė, toliau dar anksčiau, reiškia, jis kyla iš indoeuropiečių šaknies gen, iš kurios mes turim žodį gentis. Ne tik daug, ir graikų daug žodžių, ir latinų kalbos daug žodžių panašių reikšmių šitos. Genero, generarė, vat, reiškia, generė, genus, genas ir taip toliau. Čia visi tos pačios šaknės žodžiai. Tai vat, gotų kalboje jis buvęs pavirtęs kūnį dėl tam tikrų dėsningų garsų kaitos, virsmų dėsnių germanų kalbose. Nu ir iš jo atsirado kuningas. Tai va, sakytum, gentininkas būtų. Jeigu mums reikėtų tos pačios šaknės žodį pasidaryti su panašia priesaga, tai mes sakytum, gentininkas. Bet, reiškia, ten šito tarp yra dar tam tikrų išvadų galima pasakyti labai gražių, kad tai yra ne kažkoks atėjęs iš šalies, kad tai yra pačios bendruomenės iškeltas, tarkim, valdovas. Nes yra galima į tokią situaciją, kad jis ateina kaip kažkokiu, tai su kažkokiam kariaunam iš šalies ir užvaldo, kaip tarkim buvo Kijevo Rusioje, iš tikrųjų skandinavų ir šiaurės slavų iš pietų buvo susidarę tokie mišrūs būriai, kurie užvaldė tas rytų baltų gyventas teritorijas, jas pavergė visiškai. Ir ten vartotos germanų ir slavų kalbos viešajam to meto gyvenime visiškai išstūmė baltų kalbas. Ir tie valdovai visiškai svetimi. Tai kūningo tas modelis, pavyzdys, rodytų ką kitą, kad valdovas vis dėlto yra savas, savos genties iškeltas, savos genties, savo šeimos šeimininkas, savos genties gentininkas. Tai yra toks, būtų tarsi, tai irgi ta kūningo tokia, reiškia, semantika, jinai tokia gal šiek tiek šviesesnė. Rykys galėjo būti, matai, labai įvairių mišrių padėčių, galėjo būti vienu metu vartojamas ir germanizmas, ir savo žodis, jų reikšmės galėjo kisti ten, nežinau, dešimtmečiais, o gal šimtmečiais, vienaip ir taip. Visą tai reikia tirti, ne tiek spėlioti, kiek tirti, bet tirti tikrai yra ką, štai kur. Taip, tai dėl vardų aišku, kad reikia tirti, bet dabar norėčiau dar tada paklausti dėl paties monarcho, karaliaus, kunigo, kaip čia esmės, nes tas žmogus, kuris savo tautoj gauna pripažinimą visuomenės, jisai išrenkamas pagal savo papročius ir paskiriamas valdovu, juk tarptautiniai teisiai jisai turi dar būti pripažintas. Šiaip jau mes matom iš politinių procesų istorijos, kad būti valdovu savo krašte viena, o tarptautinis pripažinimas tarsi į tą įtvirtina. Tai kaip čia būtų šiuo atveju? Taip pasakysiu.
jeigu yra valdovas, tai pamėgintų nepripažinti. Pamėgintų nepripažinti. Ir baigta kalba. Iš esmės, jėgos santykis yra toks, čia yra jėgos santykiai galų gale. Ten, kad ir kaip mes jos kildintumėm, suodaliniai, va tie karių santykiai yra jėgos santykiai. Tu negali iššokti kaip iš kanapių Pilypas ir pasakyti, aš karalius. Tai yra nu, komedija, juokas. Bet iš tikrųjų, jeigu tu turit galingą valstybę, aplink kurią iš esmės tam tikras šėdas visas yra tavo tos jėgos įtakos laukia, tai tu pamėgink nepripažinti. Ir tarp kitko, tu atsakyti sako, vat, knes, atsakyti rytų slavų knes. Tai tas rytų slavų knes reiškia, tarp kitko, to paties konungo yra skolinys ir pirminėjo reikšmė yra karalius. Ir kai koks nors ant Vladimiras Saulutė, ten kažkoks tai karūnuojamas Kijevo knes, ar didžiojo knes, tai yra iš esmės reiktų verti didžiojo karaliumi tuo metu, anais laikais, nes taro tar termino nebuvo. Tai knes tuo metu rytų slavų reiškia aukščiausiojo valdžio velykį knes, didysis kuningas, tai vat būtų didysis karalius. Tai vėlgi, rytų slavai, iš esmės aš jas truputėlį nubučiu, tai lyg ir prieštarauju, aš ne visai šiais sutinku. Čia daug išlygų yra, jis ten apie šitą kabinatą, tų totorių mongolų ten užsimina, čia taip labai daug visokių išlygų, čia reikia smulkiau viską nagrinėti, bet iš principo ir rytų slavų įvardymo, rytų slavų kalba įvardymo mūsų, tarkim, aukščiausio valdovo, tas įvardymas irgi nereiškia, esant kunigaikštį. Ir labai griežtai įrodomas dalykas. Tai dėl savivertės, dėl faktinio valdovo statuso, sakykim, viskas aišku, bet dabar galbūt mes šiandien Liepos 6 švenčiame ne tai, kad čia turim pirmą karalių, o kitaip galim pasakyti, pripažinimą, galų gale pripažįstamą. Iki to laiko visą laiką rašoma ir tuose pačiuose raštuose įvairių šaltinių ir tame tarpe ir iš Romos imperijos reks, bet štai pripažįstama galų gale oficialiai suteikiami oficialūs įgaliojimai ir čia ta yra ką švesti, gal va čia yra ką švesti. Taip, tai dėl pripažinimo, nes išeitų taip, įsivaizduokim, nieks nebejoja, tai buvo karalius ir iki to laiko ir po to buvo karalius, bet čia įvyko pripažinimas ir jis tapo aukštesnio rango vakarietiškos tradicijos, krikščioniškos tradicijos karalium, tarsi geresnių karalium negu buvo iki to laiko, arba tarptautiškai pripažintų valdovų. Feodaliniu, to reiškia, to hierarchiniu požiūriu, jis buvo pripažįstamas ir popiežiaus, ir kryžiuočių. Iš esmės, jie netgi jo tėvą vadino karaliumi. Nu, tai prasme, kad čia nėra jokių bejonių nebuvo. Bet buvo dar toks, kaip čia pasakius, nu, šiaip taip, krikščionybė, tai nėra buvę pasaulyje tokios iškės situacijos, kad dėl minčių būtų šitiek daug nu, rūpesčių, tiek daug smurto, karo. Šiaip dėl turtų ten, dėl įžeidimo asmenių, dėl ko tik žmonės nekariauja, o čia yra dar toks dėl bendro sutarimo kažkokio. Tu va, turi pasirašyti va, trys teiginiai, A, B, C. Pasirašai, tai gerai, vienai su tavimi elgiamės. Nepasirašai, A, tik tada nuolatinis karas, ta prasme, tu gali būti galingas, bet tik pasilsi iš kart vėl. Supranti, kažkokio nėra tokio bendrumo. Ir tas metas vargina, žinoma. Lietuviam niekada netrodė mintis ir teiginiai kažkas to taip svarbaus, kad reikėtų šiukštų juos dėl jų reiškia kariauti arba šiukštų jų vengti. Ta prasme, kad ta krikščionybė buvo suvokiama kaip politinio aplinkybių nu, toks reiškia veiksnys. Bet šiuo atveju tada išeina atvirkščiai viskas, ne kad buvo pripažintas galiausiai karaliumi, o kad privalėjo kaip karalius nusileisti išoriniai jėgai, paklusti jų tvarkai ir tokiu būdu jis tapo menkesnis karalius arba vasalas. Iš Lietuvos varpinės žiūrint, tai nepriėmęs krikščionybės labiau suverenas yra negu ją priėmė. Tai jis tapo tarsi savotišku, va tada jis tapo savotišku pavaldį. Nu, Romos popiežiaus vasalas. Pax Romanum, kaip tu sakydavai, reiškia, pasiduodi tvarkai mūsų, gauni valdovo regaliją. Čia iš ankstesnių laikų Pax Romanum, reiškia, jeigu nori taikos, pasiduok Romai, tai tas pats efektas čia, reiškia, tu tampi vasalu. Iš esmės reikėtų tokį karalių laikyti menkesnio statuso karaliumi ir švesti Liepos 6 nebūtų ką tada. Nu,
apskritai šnekant, taip, iš tikrųjų pasidavęs, kad ir formaliai, kad ir, reiškia, ten bet de jure, reiškia, pagal bažnyčios teisę jis pasiduoda popiežiaus globai ir valdžiai ir ta prasme tampa bažnyčios vasalu. Nors tuo metu Europoje visi monarchai tokie buvo, vakarų Europoje visi krikščioniškų. Bet čia ne tik pasiduoda, kaip sakyti, subordinaciniam lygmenį, bet ir juk... Karalium ten buvo irgi istorijų, ten jie irgi buvo atmetęs popiežiaus valdžią. Ta prasme, kad ne taip jau viskas vieninga. Tai vat Mindaugas irgi bandė prisišlieti, po to pamatė, kad gal nelabai, kad yra, kad jėgų santykiai nelabai tinkami ir vėl grįžo į savo valdžią. Tai nes reikia dar pasakyti, ko nesakome, tai jis turėjo... kaip čia įvesti krikščionybę, iki šiol matyti tai buvo kažkas tai naujo lietuviškoje karalystėje. Liepo 6 tai ne Lietuvos karalystės klausimas, Liepo 6 tai yra Lietuvos krikščioniškumo klausimas. Ir tai matyti buvo keista šalyje, kurioje daugelis tradicijų sugyveno kaip lygios viena su kita, staiga reikėjo įvesti diktatūrą, tapti Lukašenką krikščionišką. Nu jo, tas senajam pasaulyje mintis nebuvo pagrindas. Nu, tarkim, kažkokiam veiksmui, žodžiu, kažkokiam prievartai ar primetimui, mintimis, tarkim, tai netgi prieš, netgi atvirkščiai, rytuose, tarp kitko, irgi visiškai taip daug kur buvo, gal išskyrus islamo šalis, tai, tarkim, valdovai susikviesdavo įvairiausių krypčių mokytojų, ten būtų, tai ten kažkur rytuose, ten mongolų, tolimuose rytuose, tarkim. Ten ir kinų daosai, ten žodžiu konfucianistai, iš indų ten ateina visokie brahmanai, ateina budistai iš įvairių, visi jie susirenka, rengiami ginčai, ten visokie, jeigu atsiranda krikščionis, kuris bando visus paniekinti, išniekinti ir vienas likti, tai net išvaromas šalin, neiktų savo, tu nemoki gyventi su žmonė, nemoki, negerbi minčių, negerbi mąstymo. Ir tose karalystėse senojo pasaulio, nu, iki krikščioniško, iki islamiško, jos kažkaip su mintim buvo daug sveikiau elgiamasi. Jomis buvo rūpinamasi, domimasi, bet ne kaip kažkokia tai vienintelių, nu, kaip kažkokia, nežinau, kaip kokia teisė priimi ir tada turi viskas vykti pagal ją. O šito santykio su pasaulėžiūra nebuvo. Pasaulėžiūra visuomet buvo atviro kažkokio klausimo. Toks reiškinys, kurio visuomet yra galimybė kažką domėtis, mąstyti, pažinti, lyginti, atrasti kažką tokio visą laiką. Tai šito ir Lietuva, matyt, irgi priklauso tam senojo pasaulio, senajam pasauliu, kuriame net nelabai buvo suprantama, kokio čia velnio reikia visiems įsirikiuoti į vieną šerengą rusiškai tariant. Tai karaliui Mindaugui atrodo, tas buvo aišku, nes kiek suprantu, jis ir atsisakė šitų titulų dėl to, kad grįžo į senąją pasaulėžiūrą. Jis negalėjo peržengti per save. Sunku dabar spręsti, matai, mes daug labai ko nežinom. Kas jam pristatė krikščionybę, kaip pristatė. Gal jis, pavyzdžiui, kitaip įsivaizdavo, gal jis vienaip ten, tarkim, bet to, kiek reiškia veikia politiniai grinai veiksniai, galios veiksniai, kiek, pavyzdžiui, nu, minčių tiesos veiksniai, kurie irgi visuomet būdavo svarbus. Kaip vat, šitie vitu, visą šitą mes mūsų iš tų nežinom, tai galim spėlioti, reiškia, tai galim kažkokius scenarius piešti vienokį kitokį. Bet šiaip ar taip, bent jau laikyti jį mažesniu karalium dėl to, kad jis atsisakė vietoj visų minčių, atsisakė vienos, dėl to jis netampa mažiau karalius, aš sakyčiau, mano požiūris, net jeigu tas sprendimas būtų ne dėl galios, o dėl pačios pasaulėžiūros, tai būtų labai išmintingas, tai būtų teisingas sprendimas, aš taip sakyčiau. Aišku, o dabar, jeigu pažiūrėti praeitį, dabartį, ateitį, jeigu viskas būtų taip, tarsi mūsų sąmonė šviesa būtų pačiam aukščiausiam lygiui ir mes gerai žinotumėm savo istoriją, kaip reikėtų elgtis su tokia Liepos 6-ąją, ar čia ją reikėtų švesti, ar kita diena turėtų tapti valstybės diena ir mes turėtumėm prisiminti savo valstybingumą kitą dieną, o ne šią progą. Man atrodytų, kad ypač jeigu mes tą valstybingumą kildinam iš tų senų laikų, iš senosios Lietuvos valstybės, kuri, tiesą sakant, nebuvo, kai mes ką tik kalbėjom, ideologiška, tai nebuvo vienos ideologijos valstybė, tai buvo valstybė ir ideologija buvo skirtingi dalykai. Ideologijų laisvę, galima sakyti,
Lenkijoje gyvavo ir netgi buvo užtikrinama iki pat krikščionybės priėmimo jau Jogailos Vytauto. Iš tikrųjų, tai mums geriau būtų valstybingumas ir nesieti su viena ideologija, o rasti kažkokį atraminį nu, kažkokį kitą ženklą. Aš sakyčiau, tarkim, nežinau, reiktų pasvarstyti daug datų, aš nenorėčiau taip skuboto kažkokio vieno primesti tą sprendimą, aš manau, tiesiog svarbiausia savo sąmonėje atsistoti, sugrįžti į save, grįžti į tiesą. Ir tada visus klausimus galima ramiai išspręsti. Reiktų apsvarstyti ir Pilėnų galimybę, juk tai, kad žmonės prarado gyvybę už laisvę, tai iš esmės, kad jie atsisakė vergijos, net gyvybės sąskaitą, iš tikrųjų, ne, ypač reiškia religiniam kontekste, dvasiniam kontekste, yra didelis, yra nu, didybės, tam tikros dvasinės didybės apraiška. Tai nėra savižudybė iš, tarkim, nu, kaip kokie kirtokliai pasigėrė, nusižudo, kuriem protas pasimaišo. Tai yra noras gyventi laisvam toks, kad reiškia, kad nėra galimybės atimti, kad laisvę galima atimti tik su gyvybė. Ir kariaujama, ginamas iš paskutiniųjų ir tik tada, kai belieka, reiškia, nu, atsidurti, tapti pavergtam, tik tada pasirenkama mirtis. Tai šitoks, tarp kitko, jeigu palygintum su Mosado žydu, Mosadas buvo priminti pilis, kurios gynėjai, sukilę buvo žydai prieš Romos imperiją ir romėnai juos nugalėjo, bet viena pilis buvo, kuri atsisakė pasiduoti ir ten susirinko visi, kurie nu, pasirinko laisvę vietoj laisvę mirti, vietoj gyvenimo pavergtiems. Ir žydai labai aukštai vertina šitą žygdarbį. Jų slaptosios tarnybos, šiuolaikinė valstybės gynyba pavadinta tos pilies vardu, tai yra Mosadas. Lygiai taip pat, kaip mūsų tarkim, valstybės saugumas būtų pavadintas pilenais, tarkim, kažkas va to. Tai kai, jeigu jau taip žiūrėti, tai iš tikrųjų gynybai, nu, valstybei, žmogui, laisvė, dvasinė požiūrė, tai yra iš vis vienareikšmiškai. Nes gyvenimas be laisvės, tai reiškia be dvasingumo, be savo sielos, be savo galvos, be savo proto, tai kaip galvijas tave vaiko, tai tik dirbi kaip darbas. Tai laisvė ir dvasia yra, galima sakyti, sinonimai, tik dvasia tik gal vidinis labiau dalykas, o laisvės toks socialinis, išorinis, apraiška to dvasingumo. Tai iš esmės, čia būtų valstybei pasvarstytina diena valstybingumo. Vat tai yra toks pavyzdys, kada laisvė svarbesnė už gyvenimą. O čia yra valstybingumo šaknis, kas atsakom, pilėnai. Taip, tai baigiant pokalbį, Dainiau, šiandien kabo iškabintos vėliavos, šiandien švenčiam valstybės dieną, gėdosime tautinį giesmę visi kartu, tokią vienybę patirsime. Tai ką tu palinkėtum dabar? Taip, sakai, daugiskaitą gėdosime, patirsime, aš nesu visai tikras, aš sėdžiu vienas namie, turiu darbų, nelabai manau, kad aš kažkučiu dabar gėdosiu. Taip. O vėliavą, pamatau, aš vėliavų daug ir taip kabo, ir vytis, ir trispalvės. Važiuoja per Lietuvą, daug ant namų sodybose iškabinto, aš visada jas kažkaip savai viduje pagerbiu. Tai yra labai gražu, tai nėra baisu, kai iškelti vėliavą. Juk šiandien ypatinga diena valstybėje, tai ką tu palinkėtum dabar iš to, ką mes čia kalbėjom išeinant šios dienos progą? Nieko naujo, jau sakiau, grįžti į save ir gyventi savo širdim ir mąstyti savo galvą. Manai, kad ši diena yra itin palankita būtent tokiam sprendimui? Bet kuri diena palanki, tam ir kuo greičiau, kuo labiau, to geriau. Ar reikia išvesti Liepos 6 dieną? Aš, tiesą sakant, aš abejingas tokiems dalykams truputėlį. Manau, kad žmonės, jeigu jie grįš į save ir pradės gyventi savo galvą, jie patys supras ir darys, kaip jiems kaip reikia. Tai sutinku, kiekviena diena tam yra palanki, kiekvienas laikas, kol esi gyvas. Tai gal ir palinkėkime visiems sveikatos būti gyviem ir mąstyti savo pačių galvomis. Taip, žmonės, gyvenkit savo širdim ir mąstykit savo galvą, nėra kitos išeities. Visa kita yra tamsus apžavai.